Ei, sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. Vėl esam garaže ir vėl šiandien turim projekčiuką. Dirbsime prie mano pagrindinio stunt supermoto motociklo, su kuriuo darau pasirodymus, daug treniruojuosi. Ir kaip pamenat, daug šnekėjau apie galinių stabdžių sistemą. Pas mus kojinis stabdis čia yra uždėtas standartinis, šitas suportas yra uždėtas nuo KTM 990 ir šitie suportai yra ant kreipiančiųjų detalių, jie turi judėjimo. Aš jau nekartą vlogė šnekėjau apie šitą visą stabdžių reikalą. Dar vienas gedimas, kreipiančiosios vėl pradėjo lūžti. Sulaužiau šitą naują mūsų factory suporčiuką, lūžo ties ta vieta, nes dariau trišiam kengurų. Tas triukas baigė ištaškyti visą motą. Turėjau iš tikrųjų daug problemų, norint tobulėti ir daryti didesnius triukus, tokius kaip 360. Tos visos kreipiančiosios detalės vis tiek lūžta. Niekaip neišsprendžiau šios problemos. Tokia sistema kaip yra uždėta dabar tinka paprastam važinėjimui ant vieno rato, bet kai pradedi motociklą jau kreipti į visas puses, prasideda sudėtingi triukai, didesni smūgiai, šitie suporčiukai jau ir nelaiko. Tai šiandien gavau fainą package'ą iš Italijos, einam išsipakuosiu, parodysiu viską, kokią sistemą dėsim dabar. Manau, kad jinai bus daug rimtesnė ir labai tikiuosi, kad pasiteisins. Tai šią žiemą, kai buvome Italijoje ir dalyvavome varžybose, taip pat prie tų varžybų buvo didelė motociklizmo paroda. Ten visokie gamintojai pristatinėjo savo detalės. Ir eidamas tą parodą pamačiau įmonę, itališką įmonę, Forigiri Verona, ir jie buvo prisistatę daug gražių supermoto motociklų ir aš pasižiūrėjau į jų galinės stabdžių sistemas ir pamačiau, kad jos yra labai įspūdingos, gerai padarytos, taip kaip mūsų Kawasaki Ninja. Pavyko vis tiek su jais sukontaktuoti, prisistatyti ir gauti tokią stabdžių sistemą ir mano motociklui. Tai labai smagu, kad mus jau pastebi ir užsienietiški brandai visokie ir su visais pavyksta susikalbėti, gauti detalių, aprangų. Reiškia ir mūsų pačių lygis kyla ir stengiamės parodyti, kad tikrai labai rimtai sportuojam ir stengiamės. Tai laukia nemažai darbelio, einam išsipakuosim ir pasižiūrėsim į tą sistemą. Tai va, turime du naujutėlaičius suportėlius. Galit matyti gražus juodi suportai. Šitie suportai, kaip matot, yra monoblokiniai, be jokių kreipiančiųjų. Ir šiuo atveju jau suportas neturės jokio judėjimo ir man dirbs be jokių problemų. Tokie suportai bus du, nes vienas dėsis rankiniui stabdžiui, kitas kojiniui. Tai va, turim ir naujutėlaitį šlangų komplekčiuką. Tai yra viena labai ilga šlanga, kuri eina iki rankinio stabdžio pompos ir kita yra kojinė. Ir pagrindinė detalė, tai yra šitas laikiklis. Čia yra suportų laikiklis, kuris yra pritaikytas KTM EXE modeliui. Ant jo dėsis suportas čia. Yra dar galimybė uždėti ir dar vieną suportą apačioje. Kaip mes darom savo Kawasaki Ninja motociklams, mes darom du netgi suportus rankiniui stabdžiui ir vieną paliekam kojiniui. Dedam du suportus dėl to, kad daug važiuojant su motociklu ant didelių apsukų, pastoviai stabdant, stabdžiai kaista. Bet kadangi supermoto yra gerokai lengvesnis negu Britva, ir stabdymo galios jam reikia šiek tiek mažesnės, tai manau, kad tokios sistemos turėtų ir užtekti. Šitas laikiklis matote, kad yra gražiai išpjautas ir išfrezuotas. Manau, kad turėtų būti labai gerai. Tai va, visos detalytės yra išpakuotos. Čia, kaip matot, yra pridėta ir daug visokių varžtų. Turim suportus su papildomom kaladėlėm. Na ir bus labai dabar įdomu viską sudėti ant motociklo ir paskui jau tai išbandyti aikštelėje. Manau, su šitą sistemą pagaliau galėsiu įgyvendinti 360 triuką, kurį jau esu padaręs, bet negalėjau tęsti treniruočio daugiau daryti jo, kad nesunaikinčiau iš vis motociklą. Dabar jau tai galėsim daryti drąsiai ir jeigu nepavyks padaryti, kaltinsiu tik save. Tai pradedam konstruoti. Reikia išimti galinį ratą, reikia išimti seną sistemą, atjungti šlangas, pasižiūrėti, ar viskas tinka ir einam dirbti. Uždėjau šitą suporto adapterį. Šiek tiek reikėjo pagrindinti juodą plasmasę, kad čia viskas gražiai susidėtų, nes šitas suportų laikiklis tiesiai gula prie šakės. Tai dabar viskas panašu, kad yra labai gerai. Tarp kitko, vakar papostinau nuotrauką šitos sistemos ir daug kas man pradėjo rašyti: hei Nerijus, kas čia per sistema, kas čia per reikalai. Ir aš tarp kitko, kai jau raidinau su supermoto, ištaškiau ne vieną stabdžių sistemą, aš irgi pradėjau klausinėti, ką deda chebra, kad tokių dalykų nebūtų. Ir kaip ir nebuvo tokio
tokio normalaus sprendimo. Furigiri pradėjo gaminti šitas stabdžių sistemas, matyt, darom kažką gero. Daugiau hebros sužinos apie gerus stabdžius ir galės raidinti, pušinti ir daryti didesnius triukus. Mano planas dabar toks. Kaip matot, mano ir stabdžių diskas jau po sezono yra gerokai pakaitintas. Tai mato, masteriukai man atsiuntė ir naują galinį diską. Čia tarp kitko yra 240 mm diskas, standartinis būna 220. Didesnis stabdis reiškia mažiau kaitimo, reiškia geresni stabdžiai. Prie šitos sistemos galime matyti, kad yra įdėtos tokios įvorės. Jos dedasi va šitose vietose, kad padidintų tarpą. Tai iš esmės šitą sistemą galima dėti ir ant 220 disko, ir ant 240, jeigu yra ištekintos teisingos įvorės. Tai dabar einu nuiminėti galinių stabdžių diską. Manau, kad įsidėsiu ratą jau su šituo adapteriu, uždėsim suportus, tada galėsim pradėti žiūrėti, kaip jungti šlangas. Naujas diskelis yra įdėtas. Čia įsidėjo specialus adapteris, kad diskas šiek tiek pasistumtų. Pasižiūrėkit, ant kiek senas diskas jau buvo suvažiuotas. Matosi nusidėvėjimo žymės. Nes tantraidingas jau yra toks, kad stabdžiam yra iš tikrųjų negailestingas. Stabdžiai kaista, dėl to mes juos ir tobulinam, kad jie laikytų ir kad ir kaista vis tiek veiktų. Tai dabar galim dėti ratą atgal. Ratas įsidėjo ir gan lengvai, kadangi standartiniai sistemai būdavo visada šitas suporto adapterio laiklis, iškart eidavo su standartiniu suportu, būdavo labai sunku ratą prakišti supermotinį. Kadangi dabar čia suportų kaip ir nėra, suportai iš esmės kiekvieną kartą išimant ratą reikės nuimti. Tai va, tai viskas panašu, kad neblogai einasi, ratas sukosi gražiai, dabar reikia dėti suportus. Suportai yra uždėti. Visgi su Italijos šefu įvyko nedidelis nesusipratimas. Tie spaceriai, kuriuos jisai paruošė, ištekino, yra visgi ant 220 mm disko. Taip, bet čia maža problema. Dabar įsidėjau papildomas veržles. Visam šitam reikalui susirinkti nėra problemų. Vis tiek viską reikia dar nusiorinti, prasitestuoti. Perfect setupo dar šiek tiek liks, bet nieko darysim iki galo. Tai dabar tokia gan neįdomioji dalis. Viską orintis, dėti šlangas, prisisukti. Bet manau, kad bus ok. Testo diena. Motas vėl yra pilnai surinktas, va jau matom su naujais stabdžiais. Šiek tiek čia gatvelį pasivažinėjau, pasitestavau stabdžius, pašildžiau juos, kad kaladėlė su nauju disku prisitrintų, kad suporčiukai irgi pradėtų dirbti prie darbinės temperatūros. Panašu, kad viskas neblogai veikia. Tai einu dėtis šalmą ir galim čia biškį pabandyti pasisukinėti. Panašu, kad viskas tikrai neblogai, stabdomosios galios yra tiek, kiek jos reikia ir stabdžiai dar vis tiek neprisitrinė iki galo. Tai treniruočių metu viskas prisitrins ir manau, kad viskas bus solidu. Tai dabar didžiausias klausimas, ar laikys 360 triuką. Būtų gražu, kad šito video pabaigoje jau treniruotėje nuvažiavus iš kokio 50 karto pavyktų padaryti šį triuką. Dabar motocikliuką dar pasikeisiu tepalus, kad varikliukas suktųsi gražiai, nes paskutinį kartą keičiau Ispanijoje, bet jau panašu, kad ir 10 moto valandų priejo.
grįžtam į garažą ir pabaigiam galinių stabdžių sistemą. Fabio iš Italijos atsiuntė reikiamas detalės, tai buvo tie spaceriai. Taip pat bičiulis iš Vokietijos atsiuntė naujų pegų komplekčiuką. Tai galėsim pakeisti šitos baltus burbulus, jie ne visai čia gražiai tinka. Taip, tai kaip matot, aš galiniai sistemai čia buvau pridėjęs negražių įvarių. Dabar jas pakeisim ir viskas bus super. Taip, tai draugas vokietukas yra padaręs tokią sistemą, kaip mes realiai padarėm ant galinių pakojų, kur aš naudoju Supermoto. Yra BMX pegai, kurie yra gražiai nudažyti, ištekinti, nupjauti ir sutrumpinti. Padaryti galai. Ant ratų realiai užsideda šitie slideriai ir gaunasi kaip geras smūgio atmušėjas, nes Supermoto neturi jokių apsaugų nuo griuvimo, viskas visada krenta ant vairo. Tai šitie dalykai labai padeda. Stabdžių sistema jau dabar yra maksimaliai išdirbta, užsidėjo gražus spaceriai, tarpeliai tarp disko ir suporto ten jau labai geri. Taip pat uždėjau iš tos pegus, kur atsiuntė. Nu va, tai labai laukiu šio momento, kada jau stabdžiai bus pilnai išdirbti. Dabar reikia treniruotis ir siūst 360. Tai instaliavus naują šią stabdžių sistemą, iškart ėmiausi treniruočių ir labai norėjau padaryti 360 kengurų triuką. Kaip matote, šito triuko esmė yra, kad tu atvažiuoji greitai ant priekinio rato, šoki ir turi leistis ant galinio rato ir iš karto įeiti į vienkę ir suktis ratu. Šitas triukas yra labai sudėtingas, nes yra labai daug kintamųjų variacijų. Tu iš pradžių nežinai, kokiu greičiu reikia ateiti ant priekinio rato, kokiu momentu pradėti šuolį, kur ir kokioje pozicijoje turi tavo kūnas būti, kada galvą sukti ir panašiai. Tai po 1538 bandymų šitas triukas man jau pasidarė aiškesnis ir pradėjo visai sektis. Supratau, kad šiame triuke nėra greitis pagrindinis dalykas ir aspektas ir viskas priklauso nuo momento, kada tu pradėsi suktis nuo priekinio rato ant galinio, kada šuolį įvykdysi ir žinoma laukia dar tikrai daug treniruočių. Šito triuko iš pirmo karto dar kiekvieną kartą padaryti negaliu, bet manau ateityje tai išdirbsim. Nu ką, draugai, tai vėl grįžome į garažą ir dabar jau galime pasišnekėti apie tą naują stabdžių sistemą. Visą šitą instaliaciją filmavau prieš 1,5 mėnesio ir per tuos 1,5 mėnesio iš tikrųjų įvyko daug. Padarėm apie 3-4 pasirodymus, darėm video projektą kalnuose su Rock Bagrušu Slovenijoje. Turėjome daug treniruočių ir kaip matėt buvo pagaliau padarytas 360 triukas ir po ilgo testavimo, kaip matėt ir daužimo ir ilgų pasirodymų, kai reikia daug naudoti galinio stabdžio, jis atlaikė puikiai ir esu iš tikrųjų labai patenkintas. Tai stabdžių stiprumas yra labai geras ir džiaugiuosi, kad pagaliau galėjau instaliuoti tokią sistemą ir dabar galime toliau smagiai raidinti, tobulėti, daryti naujus triukus. Tai visiems, kas konstruojat Supermoto motociklą ir galvojat, kokius stabdžius dėti, tai siūlyčiau stabdžių su kreipiančiosiomis pabandyti išvengti. Aišku, jeigu planuojate tik tai važinėti ant galinio rato tiesiai, tai jokių problemų. Bet jeigu norėsite progresuoti, žinokit, kad jie lūžta, bus problemų. Tai reikia dėti monoblokinius suportus, kurie neturi jokio judėjimo. Labai džiaugiuosi, kad ir su 360 kengurų triuku galėjau pasistumėti. Kaip ir minėjau, jis yra labai techniškas, daug visko vyksta. Jį darant kenčia tiek kūnas, labai ir motociklas daug didelių smūgių gauna. Bet aš esu savo pasakęs, kad noriu jį išmokti taip gerai daryti, kad man tas pats būtų kaip važiuoti ant galinio rato. Tiesiog sugalvoju, bam ir padarau. Tai tikiuosi, kad ateityje tai sugebėsiu išdirbti ir per pasirodymus galima bus daryti. Ir va, tai šiam kartui tiek. Tokie konstrukciniai reikalai su šituo motociklu. Ačiū, kad žiūrėjot video. Dar kartą labai noriu padėkoti Forigiri Verona už šitas detalytes. Ir ką, susitiksim kitam video. Iki!